Kadangi negaliu atsikauti po Eglės Čaplikienės atsakymo ir manau dar daug laiko reiks, kol atsikausiu, taigi trumpą vaizdelį noriu įdėti apie Antos direktorę Eglę Čaplikienę, kuri meluoja. Melas yra psichologinis smurtas ir psichologinio smurto dėka jinai tiesiog mane spardo, kad kuo ilgiau neatsigaučiau. Taigi buvo parašytas pranešimas Socialinės apsaugos ir darbo ministerija. Negaliu tylėti, nes Kauno Antos specialistas, kuris pildo klausimyną, jis iš klausimyno neuždavė nei vieno klausimo, jis nepildė klausimyno, o sprendime parašė, kad surinkau 46 balus. Taigi Socialinės apsaugos ir darbo ministerija perdavė šį pranešimą Antos direktoriai Eglei Čaplikienei. O Eglė Čaplikienė rašo atsakyme: Jūsų pareiškimas išnagrinėtas agentūros prevencijos skyriuje, kuris pagal kompetenciją vykdo teisės pažeidimų, įskaitant korupcinio pobūdžio prevencijos priemonės bei atlieka darbuotojų tarnybinių nusižengimų ir darbo pareigų pažeidimų tyrimus. Informuojame, kad pareiškimo nagrinėjimo metu buvo surinkta informacija susijusi su jūsų teiginiais apie Europos žmogaus teisių ir pagrindinių laisvių apsaugos konvencijos. Taip, Čaplikienei negalioja nei Europos žmogaus teisės ir nei Lietuvos teisės. Aš kituose vaizdeliuose parodysiu, ką sako Europos žmogaus teisės ir Lietuvos teisės. Šiandien apie tai nepapasakosiu. Toliau tęsiu. Informuojame, kad nagrinėjimo metu surinkus informaciją susijusią su teiginiais jūsų ir apie suklastoto klausimyno, patikrinus jūsų pateiktą informaciją ir prevencijos skyriaus gautus duomenis, konstatuojame, kad agentūros darbuotojų, ten vienas darbuotojas klausimyną pildo vienas, o ne keli darbuotojai būna. Tai ir tuo momentu, tą dieną, 15 dieną, buvo vienas darbuotojas. Veiksmuose teisės aktų nuostatų pažeidimų, apie kuriuos pareiškime išdėstė savo nuomonę. Žiūrėkite, ką rašo. Jei negėda rašyti Eglei Čaplikienei.
Pareiškime išdėstė savo nuomonę. Pareiškime išdėstyta ne nuomonė, faktas. Faktas, kuris vyko 25 metų rugsėjo 15 dieną, kai darbuotojas nepildė klausimyno. Nei vieno klausimo iš klausimyno nepildė, o sprendime įrašyta 46 balai. Tai čia yra faktas, o ne nuomonė. Tai va, aš jums noriu parodyti, kad Čaplikienė labai skaudu kalbėti, kad psichologiškai spardo. Jinai meluoja. Jin melo būdu spardo, gniuždo, tyčiojasi iš sergančio žmogaus. Nenustatyta. Tai galiu pasakyti, kad pareiškimą nagrinėjo agentūros prevencijos skyriuje. Nuomonę, ne faktą. Tai už tai iš agentūros prevencijos skyriaus jokių atsakymų ir negavau. Nes jei yra vykdoma kažkokia patikrinimo ar korupcinio pobūdžio prevencijos priemonės, visada žmogui yra parašoma atsakymas. O kadangi čia viskas vyksta psichologinio smurto dėka, taigi ir jokių atsakymų nėra. Taigi apie šią Antos direktorę aš turiu daug dar papasakoti, tačiau šiandien labai skaudu kalbėti, nes tikrai aš nežinau, po kiek laiko dar bus galima atsigauti dėl tokio melo. O melas yra psichologinis smurtas. Dar į socialinės apsaugos ir darbo ministeriją buvo užklausimas, kodėl Kauno specialistai klausimynus pildo, nerodydami žmonėms, kur pažymi klausimus ir kaip juos pažymi. Tai man atsakė tikslinės pagalbos grupės vadovė Daiva Zabarauskienė. Šis žmogus, manau, yra labai teisingas. Jinai taip pakomentavo: pagal Lietuvos Respublikos asmens su negalia teisių apsaugos pagrindų įstatymą sprendimus dėl dalyvumo lygio, jo priežasties atsiradimo laiko, termino ir netekto dalyvumo procedūrų priima agentūra, kadangi individualios pagalbos poreikio klausimyno pildymas yra viena, dar kartą kartoju, viena iš negalios vertinimo dalių. Taigi prašome agentūros išnagrinėti kreipimąsi ir atsakyti į pareiškėjos klausimus, tačiau atsakymo negavau.